Hare Krishna. Weet je? Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Jamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Vraja Janaranjana Yashoda Nandana Vraja Janaranjana Yashoda Nandana Vraja Janaranjana Yashoda Nandana Vraja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jai Shri Shri Gaura Chandra Ki Jai Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava, Radha Madhava, Radha Madhava, Shri Radhe. Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Srila Prabhupada Jagat Guru ki jai, Atsidavasya Sangha ki jai, Iskon Kono Yatra ki jai, Shishinitai Gaura Chandra Paramakaruna ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So today I got not just a garland but a bed of flowers. So, I feel very like I could relax on this bed of flowers now. But I have to stay alert. It's a little bit cool, so okay, maybe I should wear it. No choice. Okay. So, you know, this song is so wonderful. Jai Radha Madhava. Šita daina yra labai nuostabi, Jai Radha. It's Srila Prabhupada said all of the spiritual world is there within these few words. Šrila Prabhupada paaiškino, kad šiuose keliuose žodžiuose yra visas dvasinis pasaulis. And I wish I could sing better, but I thank you for tolerating my singing. Aš galėčiau dainuot galbūt ir geriau, bet ačiū, kad toleruot mano. You know, this is said that the ass when he sings, like you know, the ass sometimes he sings. He tries to sing. Kartais galima išgirsti, kai pasilai bando dainuot. And he thinks, "Oh, I sound so wonderful." Ir asaras galvoja, oi, aš taip gerai. But everybody else knows well how he actually sounds. Bet visi kiti aplink supranta, kaip kas tai iš tikrųjų per So garsas. I'm an example of that. Lektorius nuolankiai laiko save. We like many of us. I mean, some of us like to hear ourselves sing or speak. Ir daugelis iš mūsų norėtume išgirsti. Some of us. Kai kurie iš mūsų norėtų išgirsti. I don't know about most. Save pačius kalbant. And yeah, it's one of the. Anyway, but I hope to be purified by this process. What's the beginning? I sing for purification. That's why I sing. Tam, kad apsivalyti. And devotees are very kind to tolerate that. Atsidavę yra tolerantiški, kad gali pakęsti. So, Srimad Bhagavatam 11th canto. Skaitysime iš 11 giesmės. Om Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottaram Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudirayat Nashta Prayesha Bhadresha Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Utamashloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Grantaraj Amala Purana Srimad Bhagavatam Ki Jai. I was visiting in the summer. I visited Budapest. Vasarą lankiausi Budapešte. There, before the Bhagavatam class, everybody stands up. All the devotees stand. And then one devotee takes the Bhagavatam from the altar on a very special
tray. Ir tada vienas atsidavęs paima Šrimad Bhagavatam nuo altoriaus specialiu, labai ypatingu, kaip ir padėklu. And then they place it in front of the Vyasa-san, and everybody says Jai, and they bow down to the Bhagavatam. Ir tame tą visą Bhagavatam su padėklu pastato šalia Vyasa-sanos ir visi pašlovina Bhagavatam ir nusilenkia. I thought it was a nice system, a nice, ritual, because then it reminds us how special is this book. Ir aš pamaniau, kad yra labai nuostabus ritualas ir tai primena iš tikrųjų, kaip ypatinga ši knyga. So, today we'll read from the 18th chapter, text number 36. This chapter is called Description of Varnashram Dharma. Ir skaitysime iš 18 skyriaus 36 teksto, ir skyrius vadinasi Varnashrama Dharmos apibūdinimas. So I'll read this text, and then we'll also read a verse and purport from the 5th canto with Srila Prabhupada's direct translation. Taigi mes perskaitysime šitą posmą ir komentarą, ir taip pat paskaitysime iš 5 giesmės, kur yra tiesioginis Prabhupados vertimas ir komentaras. Shocham machamanam snanam Natu chodanaya charet Anyangscha niyaman gyani Yataham lilayeshvaraha Shocham machamanam snanam Natu chodanaya charet Anyangscha niyamang gyani Yataham lilayeshvaraha. Prašau, kartokit. Shocham machamanam snanam Natu chodanaya charet Anyangscha niyamang gyani Yataham lilayeshvaraha. Shochamacanamam shanam Natu chodanaya charet Anyangscha niyamam gyani Yataham lilayeshvaraha. Okay, pop quiz. Without looking, can anyone remember any line of the verse? Whoa! You get one cookie. Okay, now we have a burfi. Anyone else? Can you do anything? It's it's the same one. Okay, you get half the cookie that he gets. But actually, I should have said it before, and then you can practice remembering it while we chant it. That's actually what Prabhupada intended in the beginning. He started the Bhagavatam class in Japan, when he visited Japan, and that was in 1971. And he explained the purpose of the Bhagavatam class to understand each verse carefully, word by word, and that the devotee should actually practice memorizing. And the next day they should remember the previous day's verse and chant it, and then the following verse. Dwijamani Gaura prabhu mini, kad kai Šrila Prabhupada lankėsi Japonijoje prieš Šrimad Bhagavatam paskaitą kartodami sanskrito posmą, Šrila Prabhupada skatino bhaktus įsiminti mintinai, bekartojant posmą. Ir sekančią dieną prieš Bhagavatam paskaitą vėl turėjo pakartoti praeitos dienos posmą ir taip pat šiandienos posmą iš naujo kartoti. Tai tokiu būdu Prabhupada skatino net giliau net į sanskritą. Yeah. So, general cleanliness. We'll just do Lithuanian. Achamanam. Rankų plovimas vandeniu. Snanam. Maudymasis. Na. Ne. Tu. Išties. Chodanaya. Jėga. Charet. Turi atlikti. Anyan. Kitas. Čia. Taip pat. Niyaman. Kasdienis pareigas. Gyani. Turėti suvokti žinias apie mane. Yata. Lygiai kaip.
Aham aš, Leelaya Leilaya, mano paties valia, Ishvaraha. aukščiausia viešpatie. Srila Prabhupada's disciples, translation and purport. Just as I, the Supreme Lord, execute regulative duties by my own free will, similarly, one who has realized knowledge of me should maintain general cleanliness, purify his hands with water, take bath, and execute other regulative duties, not by force, but by his own free will. Vertimas. Išminčius turintis suvoktą žinias apie mane, turi laikyti švarios, plauti vandenį rankas bei maudytis. Taip pat vykdyti kitus priešakus ne prievartą, o savo valia, kaip tai darau aš, aukščiausias viešpats. When the Supreme Personality of Godhead descends to the material world, he generally observes the Vedic regulative duties to set a proper example for mankind. Go sentence by sentence. Okay, komentaras. Kai aukščiausias Dievas man nužengia į materialų pasaulį, jis paprastai vykdo vedų nustatytas pareigas, kad parodytų žmonėms pavyzdį. The Lord acts by his own free will, since no one can oblige, force, or impel the Supreme Personality of Godhead. Kad ir ko viešpats imtųsi, jis tai daro savo valia. Niekas negali aukščiausiam Dievo asmeniui paliepti. Similarly, the Jnani, or self-realized soul, is fixed on the spiritual platform beyond the material body, and should therefore execute the regulative duties in relation to the material body by his own free will, and not as a servant of the rules and regulations. Dvasinėme lygyje įsitvirtinęs su materialiu kūnu nebesitapatinantis Gjanis susivokus iš Dievo vykdo su kūnu susijusias nustatytasias pareigas savo valia, o ne kaip įvairių taisyklių vergas. A self-realized soul is a servant of Lord Krishna, and not of rules and regulations. Susivokusi siela tarnauja viešpačiui Krišnai, o ne taisyklėms. Nevertheless, a transcendentalist strictly complies with regular duties for the pleasure of the Supreme Lord. Ir vis dėlto transcendentalistas tiksliai atlieka kasdienas pareigas, kad įtiktų viešpačiui. In other words, one who is advanced in loving devotional service to Lord Krishna spontaneously moves according to the will of the Supreme. Kitaip sakant, meilės ir atsidavimo tarnystės aukštumų pasiekęs bhaktas savaime vykdo viešpaties Krišnos valią. One who is perfectly situated in spiritual realization cannot become a servant of the material body or of rules and regulations concerning the material body. Dvasiškai susivokusi siela niekada netaps materialaus kūno ar taisyklių susijusių su materialiu kūnu tarnu. However, this verse and other similar statements in Vedic scriptures should not be ignorantly misinterpreted to justify immoral, whimsical behavior. Tačiau būtų kvaila remtis šiuo ir kitais panašiais vedų teiginiais siekiant pateisinti amoralų, jokių ribų nepaisantį elgesį. Lord Krishna is discussing the Paramahansa stage of life, and those who are attached to the material body have nothing to do with this Paramahansa stage, nor should they exploit its unique privileges and status. Viešpats Krišna čia kalba apie Paramahamsą, neturinti nieko bendro su žmogum, kuriam materialus kūnas yra labai svarbus. Taigi pastarajam nevalia naudotis išskirtiniais privalumais ir statusu, kuriuos suteikia šio dvasinio lygio pasiekimas. Srila Prabhupada ki Jai. Srimad Bhagavatam ki Jai. I will read from the 5th canto. Dabar paskaitysim iš 5 giesmės. Chapter 8, text 8. Got it. Tasya hava ena kunaka uchare tasmin. It's a long verse. We won't read the verse. Okay, so you can read the we'll go sentence by sentence, yeah. Gradually Maharaj, this is translation. Gradually Maharaj Bharata became very affectionate toward the deer. Bėgo dienas ir Maharajas Bharatas prisirišimas prie elniuko vis labiau stiprėjo. He began to raise it and maintain it by giving it grass.
Karalius jį auklėjo, maitino žolė ir akylai sergėjo nuo tigrų bei kitų plėšrūnų. He was always careful to protect it from the attacks of tigers and other animals. This is not the end of this. What? Jam norėjosi apsaugoti savo augintinį nuo bet kokių nepatogumų. Jis glostė, kasė, kartais jausmą pagautas ir bučiavo žvėrelį. When it itched, he petted it, and in this way, he always tried to keep it in a comfortable condition. He sometimes kissed it out of love. You said already, okay. Being attached to raising the deer, Maharaj Bharata forgot the rules and regulations for the advancement of spiritual life, and he gradually forgot to worship the Supreme Personality of Godhead. After a few days, he forgot everything about his spiritual advancement. This is the end, yes? I read the whole translation, yeah. Rūpinimasis jaunikliu Maharadžai Bharatai tapo toks svarbus, kad jis apleido dvasinės pareigas ir liovėsi garbinęs aukščiausią Dievo asmenį. Netrukus Visai užmiršo, kad atėjo čia atsidėti dvasiniai praktikai. Purport. From this we can understand how we have to be very cautious in executing our spiritual duties by observing the rules and regulations and regularly chanting the Hare Krishna Maha Mantra. Komentaras. Šis posmas akivaizdžiai rodo, kaip rūpestingai turime vykdyti dvasinės pareigas, laikytis reguliatyvių taisyklių ir kartoti Hare Krishna Maha Mantra. If we neglect doing this, we will eventually fall down. Jei tapsime neatidus, neišvengiamai išklysime iš kelio. We must rise early in the morning, bathe, attend Mangal Arati, worship the deities, chant the Hare Krishna mantra, study the Vedic literatures, and follow all the rules prescribed by the acharyas and the spiritual master. Turime anksti keltis, dalyvauti Mangalarati, garbinti dievybes, kartoti Hare Krishna mantrą, skaityti Vedų šventraščius ir sekti kitais dvasinio mokslo bei praeities acharyų nurodymų. If we deviate from this process, we may fall down, even though we may be very highly advanced. Jei tapsime nerūpestingi, net ir pasiekus dvasinės aukštumas, išliks nuopuolio pavojus. As stated in Bhagavad Gita 18.5, Yagya dana tapa karma natyajam karyameva tat. Yagyo danam tapaschaiva pavanani manishinam. Acts of sacrifice, charity, and penance are not to be given up, but should be performed. Indeed, sacrifice, charity, and penance purify even the great soul. Bhagavad Gita 18.5 sako, aukojimų, labdaros, kūno tramdymo jokių būdų nevalia atsisakyti. Juk aukojimai, labdarai ir kūno tramdymas apvalo net didžios sielos širdį. Even if one is in the renounced order, he should never give up the regulative principles. Net ir atsižadėjusiam pasaulyje nedarėtų paminti reguliatyvių dvasinio gyvenimo taisyklių. He should worship the deity and give his time and life to the service of Krishna. Jis turi praktikuoti asketizmą, išpirkti nuodėmes, garbinti dievybę ir visą savo laiką skirti Krishnos sąmonei. He should also continue following the rules and regulations of austerity and penance. Šių taisyklių negalima nepaisyti. These things cannot be given up. One should not think oneself very advanced simply because one has accepted the sannyas order. Bhaktas neturėtų manyti, kad esą tapęs sannyasiu, jis jau pasiekė dvasinį tobulumą. The activities of Bharat Maharaja should be carefully studied for one's spiritual advancement. Norinčiam dvasiškai tobulėti, patartina įsigilinti į Bharatos Maharajas istoriją ir iš jos pasimokyti. Srila Prabhupada ki jai. Om Jnanatimirandhasya Gananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobishthang Stapitang Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guruhu Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha
Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpa Turvascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Krishna Yasadeva Parabhaktir Yatadeva Tataguro Tasyaite Katita Hyarita Prakashante Mahatmanaha. Okay, so please read again the text from the 11th canto. 1836. Dar kartą tekstas iš 11. Išminčius turintis suvokti žinias apie mane, turi laikyti švaros, plauti vandenį lankas bei maudytis, taip pat vykdyti skirtus priešakus ne prievarta, o savo valia. Kaip tai darau aš, aukščiausias viešpats. So this Krishna here is speaking in the context of Varnashram Dharma. Taigi, Krishna čia kalba apie kontekstą Varnashram Dharmos kontekstą. And right now he's describing the Paramahamsa stage. Ir šiuo metu jisai apibūdina Paramahamsos lygį. So in this stage, one is actually above the rules and regulations of Vaidhi Bhakti. Ir iš tiesų, pasiekus šią lygį, Bhaktas yra virš Vaidhi Bhakti regulų ir taisyklių. But here Krishna is saying what pleases him is if the devotee continues to carry out his regulative duties. Bet ką Krishna čia mini, tai kad būtent jeigu Bhaktas tęsia laikytis regulų ir taisyklių, tai jį labai patenkina. Yat yat acharati sreshtas tatat evetaro jana sayat pramanam kurute lokas tat anuvartate. So Krishna also says this in Bhagavad Gita, that whatever a great man does, the common men will notice that and they'll follow. Ir taip pat Bhagavad Gita Krishna sako, bet ką žmonės matys besielgiant didį žmogų, jie pamatys jo pavyzdį ir jie seks jo. So, of course, there's also what's called, Nirjana Bhajan, when the devotee actually leaves the society completely and goes alone to practice his worship of Krishna. Taip pat yra toksai lygis kaip Nirjana Bhajanas, kai atsidavus jisai palieka visiškai visuomenę ir pasineria į savo bhajaną, tai Krishnos garbinimą. That's also a possibility that a devotee can achieve that stage. Ir tai yra galimybė atsidavę gali įmanoma pasiekti tokį. But it's not very common. Bet tai nėra labai dažnai pasitaikantis atvejis. And in the context of our movement, we are a preaching movement. Ir žiūrint į mūsų ISKCON judėjimo kontekstą, tai mes esame pamokslaujantis judėjimas. And ultimately, if a devotee becomes advanced, he has an individual choice. He has his own choice. He can choose if he wants to continue preaching or if he wants to go into his own bhajan. So when Prabhupada was in his final days in Vrindavan, in his house in Vrindavan,
Ir kai Šrila Prabhupada paskutinėmis dienomis buvo gyveno savo namuose Vrindavane, he expressed his will, his desire. jis išreiškė savo troškimą. And he said, I would like to die on the battlefield. Ir jisai pareiškė, aš norėčiau mirti mūšyje. Of course, Prabhupada famously said, he was asked by a reporter, what will happen to your movement after you die, Swamiji? Ir sykį Šrila Prabhupada buvo paklaustas reporterio, Swamiji, kas atsitiks su jūsų judėjimu, kai jūs paliksit pasaulį? Prabhupada said, I will never die. Ir Šrila Prabhupada atsakė, aš niekada nemirsiu. I will live always in my books. Aš visą laiką gyvensiu knygose. So there are many devotees who have also the same desire to follow Prabhupada's example. Taigi yra daugybė atsidavusių, kurie turi tą patį troškimą sekti Šrilos Prabhupados pavyzdžių. And Chaitanya Mahaprabhu is actually also an example. Ir taip pat For us. Chaitanya Mahaprabhu be abejo buvo taip pat pavyzdys. And he never stopped spreading the Sankirtan movement. Ir jis niekada nenustojo skleisti Sankirtanos judėjimą. So when a person is in the when he's a preacher or a public figure, people will always observe and watch him. Taigi, jeigu atsidavęs yra pamokslautojas arba tokia vieša asmenybė, visą laiką žmonės jį stebės atidžiai. And actually, devotees are always observed by other people, even if they're not preachers. Ir iš tikrųjų atsidavę yra visuomet stebimi kitų žmonių, netgi jeigu jie nėra pamokslautojai. But our movement is preaching movement, so just us being somewhere is already preaching. Do you understand my point? Ja, taigi mes esam pamokslaujantis judėjimas ir netgi mums tiesiog bet kur būnant kažkur mes automatiškai pamokslaujame. Once a reporter in New York asked Prabhupada, why do you dress differently from everyone else? Ir sykį kitas reporteris paklausė vėl Šrilos Prabhupados, kodėl jūs rengiatės kitaip nei kiti? Prabhupada said, so that you can see that we're different from you. Ir Prabhupada sakė, kad jūs suprastumėt, kad mes esam kitokie nei jūs. We are known as the Hare Krishna people. Mes esam žinomi kaip Hare Krishna žmonės. And when you see us like this, you understand, those are the Hare Krishna people. Ir kai jūs mus matote tokiais drabužiais, jūs žinote, kad mes Hare Krishna žmonės. So, we like the way Prabhupada dresses. We like the way he dressed. Taigi mums patinka, kaip Šrila Prabhupada rengiasi. And so we not out of force, but out of attraction for Prabhupada, we also want to follow him. Ir matydami Šrila Prabhupadą ne iš prievartos, bet iš potraukio mes norime sekti jo. Yes, this is not a forcing movement. Tai nėra prievartos judėjimas. We're not forcing knowledge on anybody. Mes niekam nekurdam žinių. We're not forcing some particular lifestyle or dress. Ar tam tikrą gyvenimo būdą, ar aprangos būdą. But we're actually presenting Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Bet mes pristatome Krishną, aukščiausiai Dievo asmenį. And when one understands Krishna more and more, Ir kai žmogus supranta Krishną vis labiau ir labiau, he feels more and more attracted to Krishna. jis jaučiasi vis labiau ir labiau patrauktas. And the more we feel attracted by Krishna, the more we desire to please Krishna. Ir kuo mes labiau esame patraukti Krishnos, tuo mes labiau norime jam suteikti džiaugsmą, patenkinti. So there's and how do we know how to please Krishna? Ir kaipgi mes sužinosime, kaip patenkinti We Krishną. see the example of the pure devotees. Mes matome tėvų atsidavusių pavyzdį. So Prabhupada liked this particular style of dress, so we also like it. Taigi, Šrilai Prabhupadai patiko taip rengtis, tai ir mums patinka. Prabhupada, he liked if devotees follow the morning program, so we follow the morning program. Ir Šrilai Prabhupadai patiko, kad atsidaręs seks rytinę programą, mes irgi sekam. And we read today in the 5th canto that if a devotee, even a sannyasi,
doesn't follow the regulative principles, there's a danger he can fall down. Ir Šrila Prabhupada iš Šrimad Bhagavatam apibūdino, kad jeigu netgi pažengęs sanjasis atsidavęs visgi neatidžiai seks reguliariais principais, yra pavojus nupulti. So he recommends that one should not feel himself very advanced. Taigi rekomenduojama, kad nereikėtų jaustis pažengusiam. Yes. And that is actually the eternal attitude of a devotee. Iš tikrųjų, tai yra nuolatinė atsidavusio nuotaika. Even in the spiritual world, everyone is very humble. Netgi dvasiniam pasaulyje visi yra be galo nuolankus. Even the greatest devotee, Srimati Radharani, is the most humble. Netgi pati geriausia iš atsidavusio Srimati Radharani jaučiasi be galo nuolankiai. She actually sees other devotees' service to Krishna as better, superior than her own. Iš tikrųjų mato, kad kitų atsidavusių tarnystė Krishnai yra daug geresnė nei jos pačios. In Vrindavan, in the spiritual world, someone may be very good at, for example, making garlands. Dvasiniam pasaulyje, Vrindavane, galbūt kažkas turės labai gerų gabumų, labai gražiai verti girlandas. And then one of the gopas or gopis notices, hey, look, that devotee makes amazing garlands for Radha Madhava. Ir vienas Jai iš Shishinitai Gaura Chandra. pastebės, žiūrėkit tas, Look how this devotee, he makes such nice garlands. kaip šis atsidavęs nuostabiai na girlandas. So then the mood is not, how can I make myself look better than that devotee? That's envy. Ir nuotaika yra tokia, kad It isn't like that. jo, Uh-huh. yra tokia, kad baktas negalvoja, kaip kad aš kažką padarysiu, kad tapčiau geresnis už jį. Devotees don't think how to become better than other devotees. Atsidavę nesistengia tapti geresniais už kitus atsidavę. They think, I want to serve that devotee. Jie galvoja, aš noriu tarnauti atsidavę. Maybe I can pick the flowers and in the morning I can place it by their bed and they'll see the flowers. Jie galvoja, kad galbūt aš galiu padėti atsidavusiam, nuskinti jam gėlių ir padėti jam prie By his sitting place. prie jo vietos, jam atnešti. In his, yeah. And then the devotee will be pleased. Ir tas atsidavęs bus patenkintas. So I want to assist I want to be a servant of the servant. Taigi aš noriu tapti tarnu. So Prabhupada has explained more about the mood of a disciple in the Chaitanya Charitamrita. Taigi Chaitanya Charitamrita Šrila Prabhupada labiau būna atsidavusio nuotaiką. Now we're looking at Adi Lila chapter 7, text 95 and 96. Skaitysime iš Chaitanya Charitamritos Adi Lilos, what chapter? 7? I thought you don't have it. You told me you don't have it. I will read English. Oh, okay. Adi Lila chapter 7, text 95 and 96. 95? Yeah. 95, 96. Translation. It is to be understood that when Sri Chaitanya Mahaprabhu chanted and danced, he did so by the influence of the pleasure potency of the spiritual world. Translation. Okay, I just lost actually. My battery died. So, yeah, I have on my phone. No, I don't actually. But it's different. I don't know why it's different. Chapter 5. Oh, yeah. Okay. Well, we'll try it. I firmly believe in these words of my spiritual master. Aš tvirtai tikiu savo dvasinio mokytojo žodžiais. Therefore, I always chant the holy name of the Lord. Dėl to aš visą laiką kartoju šventojo Jėzaus vardą. Alone and in the association of devotees. Vienas ir taip pat atsidavusi bendrija. That holy name of Lord Krishna
Šis šventas Krišnos vardas sometimes causes me to chant and dance. kartais verčia mane šokti ir dainuoti. Therefore I chant and dance. Dėl to aš šoku ir dainuoju. Please do not think I intentionally do it. Prašau, negalvokite, kad aš tai specialiai taip elgiuosi. I do it automatically. Man tai automatiškai. Purport. A person who cannot keep his faith in the words of his spiritual master Žmogus, kuris negali išsakyti tikėjimo dvasinio mokytojo nurodymais but instead acts independently, ir elgiasi savarankiškai. he never receives the authority to chant the holy name of the Lord. Jis niekada nepriema autoriteto, kad kartot šventą viešpaties vardą. He never receives that authority. It doesn't come to him. Jam neteina toks, He doesn't receive it. jis netampa autoritetingu. It is said in the Vedas, Jodose pasakyta, only unto those great souls kad tik tos didžios sielos, who have implicit faith in both the Lord and the spiritual master, kurios turi nenukrypstamą tikėjimą dvasinių mokytojų ir the Lord. ir viešpačių Krišną. For him, all the imports of Vedic knowledge are automatically revealed. Jam atsiskleidžia visas vedų žinios. This Vedic injunction is very important. Šis vedinis nurodymas yra labai svarbus. And Sri Chaitanya Mahaprabhu supported it by his personal behavior. Ir šį Chaitanya Mahaprabhu palaikė jį savo asmeniniu pavyzdžiu. Believing in the words of his spiritual master, Tikėdamas dvasinio mokytojo žodžiais, he introduced the Sankirtan movement, jis pristatė Sankirtanos judėjimą. just as the present Krishna consciousness movement was started with belief in the words of our spiritual master. Lygiai taip kaip dabartinis Krišnos sąmonės judėjimas buvo pradėtas tiesiog tikėjimu į dvasinio mokytojo nurodymus. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur wanted to preach, Bhaktisiddhantas Saraswatis Thakur jis norėjo pamokslauti. and we believed in his words and tried somehow or other to fulfill them. Ir mes tikėjome jo žodžiais ir bandėme vienaip ar kitaip juos įgyvendinti. And now this movement has become successful all over the world. Ir dabar šis judėjimas tapo sėkmingas visame pasaulyje. Therefore, faith in the words of the spiritual master and in the Supreme Personality of Godhead is the secret of success. Dėl to tikėjimas žodžiais dvasinio mokytojo ir aukščiausio Dievo asmeniu yra pati paslaptis sėkmės. Sri Chaitanya Mahaprabhu never disobeyed the orders of his spiritual master. Šį Chaitanya Mahaprabhu niekad nepakluso dvasinio mokytojo nurodymams. And he never stopped propagating the Sankirtan movement. Ir jis niekada nesustojo propaguoti Sankirtanos judėjimą. Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami ordered all his disciples to work. Actually, we'll stop there. We'll stop there. No need to translate that. So, the point here is about rules and regulations. Taigi esmė šito komentaro yra regulos ir taisyklės. The most essential regulation is to accept a spiritual master. Ir pati svarbiausia regula tai yra priimti dvasinį mokytoją. Rupa Goswami says one should take shelter of a spiritual master. Ir Rupa Goswami sako, kad žmogus turi priimti dvasinio mokytojo prieglobstį. And then he should take initiation. Ir jis turi priimti iniciaciją. And then he should accept the instructions of the guru and follow them carefully. Ir tuomet jis turi priimti nurodymus iš guru ir sekti atidžiai. And by studying the activity and behavior of previous acharyas, he can understand how to follow his guru. Ir studijuojant praeities acharyų pavyzdį, jis gali suprasti, kaip priimti savo guru. So, we want to please the guru. Taigi mes norime patenkinti guru. I'm speaking now to those who are serious about spiritual. The way I'm speaking now, it's meant for those who are serious about spiritual life. Ir aš kalbu dabar tiems, kurie yra rimtai nusiteikę dvasiniam gyvenimui. Actually, this ISKCON movement
it's actually meant for people who are very serious about spiritual life. Iš tikrųjų šitas ISKCON judėjimas yra skirtas tiems, kurie yra rimtai nusiteikę dvasinio gyvenimo atžvilgiu. Of course, Krishna consciousness can be presented in different ways. Iš tikrųjų, Krišnos sąmonę galima pristatyti įvairiais būdais. So if we have a new audience, Taigi, jeigu turime naują auditoriją, we want to make it in a way, we want to speak in a way that's pleasing to them. Mes bandysime šnekėti taip, kad jiem būtų malonu girdėti. In a way that it's interesting also. Ir taip, kad jiem būtų įdomu. However, at the same time, we also sometimes we speak for devotees. Tuo pat metu mes kalbame ir atsidavusim. So, for devotees, the direct message can be given. Taigi atsidavusiam galima tiesioginę žinutę perduoti. So Bhagavatam class, anyone who hears Bhagavatam class means that they're becoming serious in devotional service. Taigi tie, kas klausosi Šrimad Bhagavatam paskaitų, reiškia, jie yra rimtai nusiteikę atsidavimo tarnystėje. So the Bhagavatam class should be my understanding, my humble understanding Taigi is mano nuolankiu supratimu Bhagavatam paskaita turėtų būti. My humble understanding is this, that when we speak Bhagavatam, it should be with the intention to nourish the devotional practice of the devotees who have surrendered to the Guru. Taigi, kai šnekame, kai kalbame Šrimad Bhagavatam paskaitoje, mes turime paskirti žodžius tam, kad pamaitinti atsidavimo jausmą Guru. It should, yeah. It is, the audience is those who have surrendered to the Guru. Nes auditorija yra tie, kurie atsidavė Guru. And who are following the instructions of the Guru. Ir tie, kurie seka Guru nurodymus. That is Bhagavatam class. Tai yra Bhagavatam paskaita. Krishneti yasya giritanga manasa driyeta dikshasti chat pranatibischa bhajantamisham nindadi shunya hrida ipsita sanga labdhya shushushaya bhajana vigyamananyamanya nindadi shunya hrida ipsita sanga labdhya. Rupa Goswami recommends Rupa Goswamis rekomenduoja. in the Nectar of Instruction. Pamokymų nektarą. He says, Krishneti yasya. If somebody is chanting the holy name of Krishna, Jeigu kas nors kartoja Krišnos šventą vardą, we can very sincerely in our hearts offer obeisances to that person. mes labai nuoširdžiai savo širdyje linkame šiam. If a person has taken spiritual initiation and is following the instructions of his guru, Jeigu atsidavęs priėmė iniciaciją ir seka savo dvasinio mokytojo nurodymai, we can physically offer obeisances to that person when we see them. mums reikėtų fiziniam lygyje nusilenkti tam atsidavusiam. And if a person shunya hrida, nindadi shunya hrida, if in his heart there is no tendency to criticize others, Ir jeigu yra toks atsidaręs, kuris savo širdyje neturi jokio troškimo kritikuoti kitus, in other words, his heart has been greatly purified, kitaip sakant, kad jo širdis buvo didžiai apvalyta, then we should serve him as a menial servant. tuomet mes turime jam tarnauti kaip nuolankus tarnai. So our service to the Bhagavatam is also our service to the devotees. Taigi mūsų tarnystė Bhagavatam, tai mūsų tarnystė atsidavusi. Specifically for those devotees who have taken serious steps. Ypač tiem atsidavusiam, kurie žengia rimtus žingsnius. So, lost my notes. I had some quotes from Prabhupada on Nectar of Devotion, but let's see if I can remember something. Prabhupada's desire was that his devotees be perfect gentlemen and ladies. Šila Prabhupada norėjo, kad jo atsidavę būtų idealūs džentelmenai ir ledi. So that means
very clean. Tai reiškia, kad jie švarūs. So our clothing should be clean even when we go on Harinam. Taigi mūsų drabužiai turi būti švarūs, ypač einant ant We Harinam. should also speak in a clean way. We shouldn't use rough language. Taip pat kalbėti turėtume švarių būdų, nenaudoti nešvarios kalbos. If somebody is in trouble, we see somebody in trouble, we should help them. Jeigu matom, kad kažkam sunku ar problema, mes turim jiem padėti. One time, where was it? Oh yeah, this was in Calcutta. Sykį Kalkatoje. So the Prabhupada came to visit, Šila Prabhupada aplankė Kalkutą. and the devotees in the temple, they heard some chanting happening outside. Ir atsidavę šventykloje išgirdo kartojimą Hare Krishna. They went out and they saw that 3 young men were doing kirtan, Indian men who were not part of ISKCON. Ir jie pamatė, kad gatvėje 3 indai atlieka kirtaną, bet jie nebuvo ISKCONo nariai. They were professional kirtaniyas. Jie buvo profesionalūs kirtanijos. They were singing a very nice, attractive style of kirtan. Jie dainavo patraukliu, gražiu būdu. So Prabhupada's servant came out of the building, out of the temple, and approached those kirtaniyas. Taigi šios Prabhupados tarnas išėjo į lauką ir kreipėsi į tuos kirtanijos. And he gave a rupee. He gave some money to them. Ir jis davė rupiją jiems. And then the other devotees asked him, Prabhu, why did you give the kirtaniyas money? Ir kiti atsidavę sutikė paklausė, kodėl tu jiems mokai, It's- kodėl duodi pinigų. It's Krishna's money. Tai Krišnos pinigai. And they said, he said, well, Prabhupada asked me to do that. Ir jis atsakė, Šila Prabhupada manęs prašė tai padaryti. They said, can you ask Prabhupada why? Ar galit paklausti Šilos Prabhupados, kodėl taip reikia? So he asked Prabhupada, Taigi jis paklausė and the answer came. ir atėjo atsakymas. If somebody, he said, Prabhupada said, well, they were playing very nicely and we were enjoying their music. Šila Prabhupada atsakė. He said, yeah. Šila Prabhupada atsakė, sako, jie labai gražiai dainavo ir mums tai patiko. And if you enjoy somebody's music, you become indebted to them. Ir jeigu tu susižavi kažkieno muziką, tu lieki jiems skolingas. So to repay that debt, we should give them something. Taigi tam, kad atsimokėti jiems, mes jiems kai ką davėm. So the devotee who was sharing this memory, Taigi atsidavęs, kuris dalinosi šio prisiminimu. he said his name is Vayasaki Das. Tai jo vardas yra Dwijamani Gaura. He said that after that, he remembered that lesson, and then Ir sako, kad po to jis meditavo, prisiminė šią pamoką. and every time he would travel in the trains, Ir visuomet, kai jis keliavo traukiniuose, whenever somebody came who was singing or doing music, bet kažkas dainavo ar atliko muziką, he would pay them, jisai jiems mokėdavo. remembering Prabhupada's example. Prisimindama šios Prabhupados pavyzdį. But he said if they didn't sing nicely and if the music was bad, Bet jeigu jie taip labai klaikiai dainuodavo, labai negražiai. so it was annoying and it wasn't pleasing. Jeigu tai trukdydavo tiesiog Right. ir nepamalonino, Then he didn't feel indebted tada jis nesijausdavo skolingas. and he didn't give anything. Ir jis nieko nedavė. So, in other words, a devotee should have common sense. Taigi atsidavę, jie turi turėti sveiką protą. So, rules and regulations are important, but we're not servants of rules and regulations. Taigi regulos ir taisyklės jos svarbios, bet mes nesam jų tarnai. We are Krishna's Mes servants. Krišnos tarnai. And the rules and regulations are meant to protect us from going, off the track. Regulos ir taisyklės skirtos tam, kad apsaugotų mus nenukrypti nuo kelio. But we should understand that the rules and regulations themselves are not going to bestow us with pure devotional service. Bet mes turim suprasti, kad regulos ir taisyklės savaime iš savęs ne jos mums atneš meilę Dievui. It's recommended here today that we follow the rules and regulations with a desire to please the Guru. Čia šiandien skaitėme, kad mes sekame regulomis ir taisyklėmis tam, kad patenkintim guru. So when we bathe and dress the deities, Taigi, kai mes maldome ir rengiame dievybę, when we go shopping for the bhoga,
Kai einame pirkt bogos į parduotuvę. when we clean the floor of the temple, Kai valome šventyklos grindis. everything should be done with a desire. There should be a desire in the heart that I want to please Guru and Krishna. Viskas turi būti atlikta su troškimu patenkinti Guru ir Krishna. Even every little thing can be done with that love. Netgi kiekvienas smulkus dalykėlis gali būti atliktas su If meile. I'm speaking on Bhagavatam, Jeigu aš kalbu Bhagavatam, I should try to do it in a way that is in a mood of loving service. aš turėčiau daryti tai tokiu būdu, kad tai būtų patiktas su meilės tarnystės nuotaika. And we can practice feeling grateful that Krishna has provided us association of his devotees. Mes turime jaustis dėkingi, galime pabandyti jaustis dėkingi, kad Krishna mums suteikia atsidavusių draugiją. And gradually our mind will become more and more filled with thoughts of Krishna. Ir palaipsniui mūsų protas vis labiau užsipildo mintimis apie Krishną. And then very naturally and gradually that feeling will become more steady. Ir palaipsniui vis tas jausmas taps stabilesniu. And then we see that the rules and regulations are actually they're just crutches. They're just a helpful guide. Ir mes They're not essential. suprasime, kad regulos ir taisyklės nėra esminis dalykas, kad jos yra tiesiog kaip kelrodžiai tokie. Yeah, then devotee always respects the rules and regulations. Atsidavę visuomet gerbė regulos ir taisyklės. Because by following, he knows this is my way to please Guru. Nes sekantiemis jisai supranta, kad tai yra būdas patenkinti Guru. But he knows that the most pleasing thing to Guru Bet jis žino, kad pats labiausiai patenkinantis būdas, dalykas, kuris patenkina Guru, is if we act out of love. jeigu mes veikiame iš meilės. Yeah. So I'll stop here. Taigi aš čia sustosiu. And if there's any questions or comments, welcome to ask or speak. Jeigu yra komentarų ar klausimų, jūs esat laukiami kalbėti. Hare Krishna, ačiū už paskaitą. Hare Krishna. Man įstrigo viena tokia mintis, kad apie guru priėmimą, kad tai iš tiesų, jūs pristatėt kaip irgi tam tikrą regulą ir taisyklę. Tai nėra kažkoks, nežinau, iš vienos pusės atrodo, turi laukti, kol ateina kažkoks tai jausmas ir panašiai, kad nori tam atsiduoti, bet iš kitos pusės tokia kaip ir pareiga tai yra, net pareiga tas svarbesnė, nes ir Krishna pats priėmė guru ir kaip viešpats Čaitanija, pavyzdžiui, ir ta prasme ir Prabhupada ir, žodžiu, visa guru parampara. Tai kažkaip tokia įstrigus mintis. Ir šiaip norėčiau paklausti, gal dar kokių momentų svarbių galit paminėti apie priėmimą guru. Actually, thank you for the good question. Prabhupada says that I heard Prabhupada say this in it recently. Aš girdėjau paskutiniu metu Šrila Prabhupada kalbėjo. He said, actually, accepting a guru is not for everyone. Ir jis sakė, iš tikrųjų priimti guru galbūt ne visiems. He quoted one verse. Jis citavo vieną posmą. He said, what is that verse? 11th canto. No, good guess, but not that one. It was Tasmat Gurum Prapadyeta. Yeah. Jigyasu Shreyam Uttamam Shabda Parecha Nishnatam Brahmanyupashamashayam. This verse explains who's qualified to seek out a guru.
Ir šitas posmas iš 11 giesmės būna, kas yra kvalifikuotas sekti dvasinį mokytoją. Tasmat gurum prapadyeta jigyasu shema. It is a person who has decided that a person who is determined to understand what is the ultimate goal of his life. Tai yra tas žmogus, kuris iš tikrųjų destined to understand. Let me say it a different way. Person wants to achieve ultimate happiness. Tas žmogus, kuris nori pasiekti tobulą laimę. Jigyasu Shreya Uttamam. Shreya means the greatest, how do you say Shreya? Benefit. The greatest happiness. Shreya. Tas, kuris bando pasiekti Eternal tobulą amžiną gėrį siekti. Shreya Uttamam. The greatest happiness. Geriausia laimė. Jigyasu. If a person is curious, is inquisitive to know about this. Jeigu žmogus yra susidomėjęs žinoti apie tai, jam įdomu, jis nori žinoti. So how many people have that desire? Taigi kiek žmonių turi tokį troškimą? Most people are saying Dehi car, Dehi house by the sea, Dehi beautiful wife, Dehi good position in my job, Dehi, life insurance. This is what people are asking for. Most people are looking for temporary happiness. That's just a fact. Žmonės tiesiog ieško dažniausiai tų materialių kažkokių džiaugsmų, mašinos, žmonos, namo, kažkokio laikino džiaugsmo. But very few people desire to know what is the ultimate happiness. Bet labai retas žmonių susidomi sužinoti, kas yra pati tobuliausia laimė. Yes, good. Thank you for that. Okay, good translation. Such people, tasmat guru prapadyeta, they should go and surrender to the feet of a guru. Tie žmonės, kurie ieško to tobulumo, jie turi eiti ir nusilenkti dvasiniam mokytojui. And what is the qualification of the guru? Shabda parechanishnatam. He has received that knowledge in Guru Parampara. Ir kokia yra kvalifikacija guru, tai kad jisai įgyja žinias iš Guru Paramparos. Brahmanya pashamashayam. And his 100% of his time is engaged in Krishna consciousness. Ir jisai 100% savo laiką išnaudoja Krishna šamai. So, Prabhupada sometimes said, accepting a guru is not a trend or a fashion. Ir šio Prabhupada dažnai mini, kad priimti guru nėra mados reikalas. For example, it's very fashionable to keep a pet dog these days. Pavyzdžiui, dabar yra madinga auginti, prižiūrėti šunis. But he said it's not like that. Bet šio Prabhupada prašina, kad tai ne taip. It is for spiritually serious people. Tai yra labai dvasiškai rimtai nusiteikusiam žmonėms. So, when I speak it, as I wanted to make this point clear, I'm glad you asked. When I say, or when Rupa Goswami says, accept a guru, Kai aš sakau, arba Rupa Goswami sako, kad priim guru, the audience he's speaking to auditorija, kurie išneka, are those who are spiritually serious. They want to know what is the ultimate happiness. auditorija, jie nori sužinoti, būtent tie žmonės, kurie nori sužinoti galutinę laimę. If, or eternal, it's maybe more, maybe easier for people to understand if you say eternal happiness. If that desire is not in the heart, Jeigu širdyje neturime to troškimo, if one is not interested in that, jeigu žmogus nesusidomėjęs to, then he does not need a guru. tada tuomet jam nereikia guru. That instruction is not for everybody. Tas nurodymas nėra skirtas. But for those who want ultimate happiness, it's a duty and it's a must. You must do it. Bet tie, There's no other way. Galutinės amžinos laimės, tai jiems yra labai svarbus nurodymas. Yeah. Tad digyanartum sagurum eva begachet. If you want to know the highest truth, you must. Eva begachet. It's a Sanskrit word. Means you must. Jeigu jūs norite galutinės tiesos, jūs turite approach a guru. Privalote
pabrėžiamas žodis privalote kreiptis į guru. Yes. So, is that okay? Did it make it clear, or was there something still? Yeah, we should know the audience we're speaking to. It's not everybody. Mes turime pažinti auditoriją, kurią šnekame. Yeah. Yeah. Okay, anything else? Yes, Prabhu. Hare Krishna. Aš gal ne klausimą turiu, bet vat, ką aš šnekėjot apie guru nurodymus ir kaip jie kartais įeina į mūsų širdį ir mes padame ir vadovautis, va tai istorija su Vajasaki prabhu ir Šrila Prabhupada, kuo pinigus. Iš tikrųjų mane labai giliai palietė, nes aš gal papasakosiu trumpai irgi tokią asmeninę potyrį, gal ne realizacija, bet dabar tai virto realizacija tam tikra. Tai čia Vajasaki prabhu lankydavos pats Vajasaki Lietuvoje ir aš labai buvau susižavėjęs jo kirtanais ir šiaip jo asmenybė, kad jis labai toks Prabhupada nūgai, labai matosi širdien nešviausiai iš Prabhupada. Ir aš bandžiau kiek įmanoma jam patarnauti labiau. Ir per festivalį gavau tarnystę įvežioti nuo kirtano, po kirtano ir po programos į namus ir ten rūpintis namuose. Ir žodžiu, aš turėdavau muzikos jo daug kompiuterį ten atsisiuntęs, buvo ir kai kurie sunku gauti internete, bet aš ten sunkiai bet gavau tą muziką. Ir aš supratau, kad jis internete tą muziką stengiasi apsaugot nuo tokio lengvo prieimo. Ta prasme, dažnai muzikantai, kurie gerbia savo kūrybą, jie nori, kad už ją tiesiog būtų susimokėta, kad nebūtų lengvai tiesiog manipuliuojama ta muzika, jinai nebūtų lengvas toks, sakant, apsauga nuo piratavimo, kitaip sakant. Bet aš vis tiek kažkaip gavau tą muziką. Ir kai aš įvežiau vieną kartą po kirtano atgal, kirtanas buvo labai galingas, pas mane kažkas širdyje įvyko, kad aš galvoju, jisai tokį atsidavimą turi kirtanui, aš galvoju, aš jo kirtanus vagiu, mačiau, jis pardavinėjo savo diskus. Ir aš pasiėmiau, mano iš kišenės įsitraukiau irgi gal net 50 eurų ar kažkiek ir jam davau, sakau, prabhu, aš sakau, man labai patinka jūsų kirtanas ir, aš jam daviau tą patį padariau, daviau pinigų už kirtaną. Ir jisai tuo metu labai kažkaip kažkoks toks buvo pas jį toks jausmas, jisai sako, iš tavęs, kodėl tu čia kam, sako, paaiškink, ką čia darai dabar, taip toks, Ir aš sakau, jaučiu, kad tiesiog turiu tai padaryti, nors aš ten šventyklą gyvenu, brahmačaris buvo. Jisai tokio, taip pat, jautėsi pas jį kažkoks iš to veiksmo, kad jis kažkaip labai giliai priėmė tą tokį, mano tokį elgesį. Kad buvo būtent su juo. Jo. Tai kaip papasakot, man irgi taip kažkaip labai įsijungė. Krišnas. Suorganizuota akimirka. I wanted to add one more thing about Taurus's question because it's a very sincere question and I want to give more full answer. Okay, aš dar šiek tiek papildysiu. And then we'll stop. Prabhupada also mentioned this movement is well, of course, this movement is a preaching movement, so it's not only for Gyanis and Paramahamsas and these kind of. Taigi, Prabhupada mini, kad šitas judėjimas yra pamokslaujantis judėjimas ir jame tarsi nebūtų vietos Gyanam ar Paramahamsam. But it actually also is designed to like encourage people to become inquisitive, to become jigyasu. Bet šitas judėjimas sukurtas taip, kad iš tikrųjų skatinti tapti džigyasu, kitaip sakant, susidomėjimą sukelti. Yeah, it is possible that even people who live materialistically, they can become a little bit interested in spiritual knowledge. It's possible. Yeah. Tai manoma, kad žmonės tiesiog even materialistically oriented people. Net materialistiškai orientuoti žmonės, jie susidomės Krishna. So one of our duties as servants of this movement is to encourage people to develop that inquisitive spirit.
yra tiesiog Skatinti. skatinti žmonės ir ugdytis susidomėjimą. Yes. That can be done in different ways. Ir tai galima aptikti įvairiais būdais. The you can say time-tested ways Ir laiku patvirtintais būdais, is Harinam Sankirtan. kaip Harinam Sankirtan. Is Harinam Tai Sankirtan. yra laiku patvirtintas būdas yra Harinamo Sankirtan. And book distribution, Ir knygų platinimas, prasadam distribution, prasado platinimas, public programs, viešos programos, college preaching. pamokslavimas universitete, So- koledžuose. So then, if somebody shows some interest, we can teach them how to chant japa, Jeigu kažkas susidomi, mes galim pamokyti kartu džiapą, how to bow down before the deities. kaip lenktus dievybėm. So gradually, all of these things, the purpose of all these activities Visų šių veiklų tikslas, is that someone becomes inquisitive. Where can I find real happiness? kad kažkas pradeda domėtis tuo klausimu, kur aš galiu rasti amžiną laimę. And that is the beginning of human life. Ir tai yra žmogaus gyvybės formos, žmogaus gyvenimo pradžia. Yes. Would you like to ask or add anything or clarify anything? Is that okay? Does it make the... Okay, you can stop. Like, me analyzing early, you know, because like I'm not sure like how much of this desire do I have. You're not sure how you personally... Like how personally, like how strong is that desire? It's like, you know, it's interesting in some way, you know, but it's what just makes me analyze, you know, this whether I have this, you know, because it's I think it's as you mentioned, it's like the main purpose to accept the guru, and just I realize that in some way, like when I have this association with gurus now, it's more like, in a sense, like I do like as a, because I understand that I should do that, you know, I should be inquisitive, I should be, I don't know, to serve them. I know that it's good, you know, it's needed, but I'm not sure how much do I have this I don't know, desire to know the Supreme Personality of Godhead, you know. It's in a sense there is a bit of that, you know, but it's just like a little plant, you know. So it needs to be nourished very much. Yeah. So how can you nourish like this plant, or just inner? We're getting the signal to end the class. I can answer in 5 seconds. No. First of all, just that question is already a success. That's already growth. So that means the Bhagavatam had its effect. Now you're thinking about that, so that's good. Other thing is, Aš gal iškirsiu, Okay. šiek tiek. Tai mano klausimas buvo, kad aš pats sakau, kad nežinau, kiek turiu va to noro, kad ta prasme sužinoti, pažinti Krišną, sužinoti apie absoliučią tiesą, tą aukščiausią laimę. Tai vat, bet atrodo toks, kur yra toksai kažkoks augaliukas, bet jis labai mažas. Tai Dwijamani Gaura prabhu sako, kad vien jau šitas klausimas, jis jau yra tokia didelė sėkmė, ir vat klausimasis Bhagavatam padėjo iškelti tą klausimą. continue. That's all. Just continue reading Prabhupada's books and hearing from the devotees. All of the things we do in the temple, all of it is meant to help us receive the knowledge and accept the knowledge of the Srimad Bhagavatam. Tai lektorius sako, kad tiesiog tęsk, daryk viską, visos veiklos, kurios yra šventykloje, jos yra būtent skirtos tą žinojimą gauti ir išsiugdyti norą. Srila Prabhupada ki jai. Srimad Bhagavatam ki jai. Is that okay?
Because I was thinking of Mahaprabhu.